vienintelis moksliškai pagrįstas būdas numesti svorį. Ir viską lemia pirmas termodinamikos dėsnis. Pirmas termodinamikos dėsnis teigia, kad energiją, materiją neįmanoma sukurti ir neįmanoma sunaikinti. Tai reiškia, kad nieko sukurti ir nieko sunaikinti yra neįmanoma. Galima tik iš vienos stadijos perkelti į kitą. Jeigu mes paimsim popieriaus lapą, mes negalime jo sunaikinti. Jeigu mes jį sudeginsim, tai šviesa, šiluma, dūmai ir pelenai, bet lapo masė niekur nedingsta. Taip pat ir su žmogaus riebalais. Jie negali niekur pradingt, išnykt ar išgaruot. Jos galima tik sudegint, paversti į energiją. Ir kadangi 1 kg žmogaus riebalų turi 8000 kalorijų, jos galima sudeginti tik vienu būdu, padaręs 8000 kalorijų deficitą. Kito būdo nėra, jo nėra ir būti negali, todėl kad tai prieštraus pirmajam termodinamikos dėsniui. Prašau, dalinkitės video, spauskite pliusą tam, kad sužinote daugiau.